Sveiki! Vasarą daugelis mūsų laiką leidžiame gamtoje, todėl vis dažniau sulaukiu klausimų apie erkes. Ką daryti, jei erkė įsisiurbia, kaip elgtis toliau. Pirmiausia, nereikia panikuoti. Svarbiausia erkę kuo greičiau pašalinti. Jei nepavyksta jos ištraukti visos, kreipkitės į savo polikliniką. Kuo greičiau erkė pašalinama, tuo geriau, nes iki 36 valandų rizika užsikrėsti Laimo liga ar kitomis erkių pernešamomis infekcijomis yra gana nedidelė. Todėl grįžus iš gamtos visada apžiūrėkite save ir artimuosius. Tačiau, jei erkė vis dėlto buvo įsisiurbusi ir liko nepastebėta, tada labai daug priklauso nuo jūsų organizmo būklės. Ar imuninė sistema sugebės su tuo susidoroti? Štai čia itin svarbu, kad organizme nebūtų deficitų, ypač vitamino D. Borelija bakterija, Laimo ligos sukėlėja, slopina vitamino D receptorių aktyvumą, todėl net jei vitamino D kiekis kraujyje atrodo normalus, organizmas negali jo tinkamai panaudoti. Be to, ši bakterija išeikvoja B grupės vitaminus, ypač B1, B6, B12, bei svarbius mikroelementus – magnį, cinką ir seleną, taip silpnindama imunitetą ir energijos gamybą. Tai ką dariau aš, kai šią vasarą pas dukrą radau įsisiurbusią erkę? Kadangi niekas nežino, ar erkė buvo infekuota, mano tikslas buvo padėti jos imuniniai sistemai kovoti su galimu pavojumi. Aš padidinau jai vitamino D dozę, skyriau magnį, cinką, bet su cinku reikia atsargiai, jis gali mažinti vario kiekį organizme. Toliau skyriau vitaminą C, čia taip pat atsargiai tiems, kas turi polinkį į skystą kraują. Ir taip pat skyriau imunomoduliatorių. Čia irgi atsargiai žmonėms, kurie turi autoimuninių ligų, todėl būtina pasitarti su specialistu. Beje, dar prieš keliones į gamtą mes vartojame vitaminą D, tam, kad organizmas būtų pasiruošęs galimam kontaktui su infekcija. Kaip jau minėjau, geriausia yra pasiruošti iš anksto. Vitaminą D gauname tiek endogeniškai iš saulės, tiek egzogeniškai iš maisto ir papildų. Tačiau yra paplitęs mitas, kad vasarą papildomai vartoti vitamino D nereikia, nes atseit gauname pakankamai iš saulės. Taip, galite jo nevartoti, jeigu jūs visą dieną esat lauke ir renkat braškes ir dar kasdien valgote menkių kepenėlės, ikrus ir riebę žuvį. Tačiau daugeliui tai nėra realybė ir tokiu atveju vitamino D vartojimas kokybiško papildo forma tampa būtinas, jei norite palaikyti stiprią imuninę sistemą ir gerą savijautą. Svarbu suprasti, kad vitamino D trūkumo nėra tuomet, kai jo kiekis kraujyje yra arti viršutinės normos ribos, ne tiesiog kažkur viduryje normos. Todėl vitamino D dozė visada turėtų būti parenkama individualiai, remiantis kraujo tyrimais ir jūsų organizmo gebėjimu įsisavinti šį vitaminą. Tad nereikia bijoti erkių ir infekcijų, verčiau pasirūpinti savo organizmu prevenciškai, kad jis būtų stiprus ir pajėgus susidoroti su bet kokiu svetimkūniu.